buvo. Rinkome akmenelius nuglūdintus amžinybės. Ėjome pajūriu ir žvilgčiojome į saulę, o ji mieguistai ir šiek tiek pavargusi paslaptingai niro į vandenų gelmę. Ir aš prisimenu, pagalvojau, tai mano saulėlydis. Mano. Nežinau tik, kodėl taip mylimas, suprantantis, atjaučiantis, linkintis vakaro publikai, labos nakties, linkintis viso gero. O dabar, tik dabar supratau, o vis tik svarbiausia, saulėtekiai, tie sapnuojantiems, mylintiems, artimiausiems, nubudusiems, pajūryje rankomis žarstantiems smėlį, nustebusiems ir patikėjusiems, akmenėliai, amžinybės laiškai ir stebuklai, o ryto tyla, o ašaros ryto, rasoti gyvybės karoliai, saulėtekiai, nuostabus rugpjūčio saulėtekiai. Bet be vakaro liūdesio, be vienatvės minčių, be ilgesio ir be laukimo, nepatekėtų saulė. Saulėtekiai, visi artimieji, gimstantis, augantis, žydintis, svajojantis, tai saulėtekiai savo rieškutėse, savo delnuose sušildantis, gal meilę, gal gyvenimo akimirkas, gal gintaro trupinėlį, gal Baltijos akmenelius nuglūdintus amžinybės.